ūkį iš viso turime apie 1400 hektarų žemės. Tai bendrovė dirba apie 20 žmonių kažkur, su viso čia, su visom sandėlininkė, su buhalterėmi, tai va, 20 žmonių turime. Kiek planuojate iš vis kokį derlių, nu, tarkim, iš to lauko kiek? Nu, tai čia gal kokios 9 tonos, nu, ką sunku pasakyti, gal 8, gal 9. O tai būdavo čia prieš keletą metų, 9, apie 10-11 buvo kažkada tai. Nu, tai prasideda viskas nuo arimo. Gerai. Teisingas arimas. Taip, teisingas arimas, teisingas rešimas, teisingas apsauga. Jeigu blogai pasėsi daugiau, tai jeigu bus retai, ką, tai nesudiks tai ir. Dažniausiai auginami augalai yra žeminiai kviečiai. Didžiąją dalį 670 hektarų sudaro, 300 hektarų rapso, kvietrugių 120, 160 hektarų miežių ir po 70 kažkur tai žirnių su pupu, tai va dar 140. Ir dar kviečiukų vasarinių yra, bet ten keli hektarai. Tai čia daug kas lemia, tai ir trešimas, ir purškimas, ir nuo ligų apsauga gera turi būti, ir gerai pasėsi, jeigu gerai pasėsi, tai šiemet va su pupom yra problemų, su balandu. Nes buvo sausa ir tie dirviniai nelabai suveikia, pupos gražios, bet yra prižėlė balandų. Nu tai bandom visokių, vieną pabandom, bet dabar apsistoja ties zepelinas yra, gordijonas ir skagenas. Tai čia pareina netoli gal 1700 tonų kviečių, taip supilame. Ir yra padaryta iš karvidės, patys pasidarėm. Rekonstruota. Buvus į karvidę padarėm grūdų sandėlį. Dalį iki lubų patys pasidarėm, o daugiau visą stogų konstrukciją tai samdėm. Ne mes patys. Čia trejata metų kažkur ten gal. O tai čia yra dvi talpyklos po 2000. Ten, nu, tai iš viso, ką mes supilame. Tai 4-6, kokie apie 10 tūkstančių tonų iš viso turim susipilti. Laikyti. Jo, kai neskubam. Taip. Rapsą įsivežame, kad nesimaišytų, o daugiau viskas pareina viskas vietoje. Taip, kaip gamta duos, taip ir bus.